Sinickaitė. Koks aštrus prasiveržimas ir du taškai su pražanga. Gerai, čia įspaudimų išeina TTT juniorės. Ir dar du taškai. Kairė pusė, kairė ranka ir du taškai. Ir dar du taškai su pražanga Brigita Sinickaitė. Stipro ten. Ir rydena kamuolį su pražanga. Čia vėl aštrėjai. Pati Balaban, metimo šuolyje. Sinickaitė kaip ir pirmojo kėlinio pabaigoje, užbaigė kėlinį. 24 priekyje Neptūnas Amberton, bet panašu, kad šiandien galim išvysti ir perima kamuolį, nepataiko, pati atkovoja kamuolį. Čia dar ir rezultatyvus perdavimas Rūtai Stiprai, du taškai su pražanga. Vėl Ogodugai ten įmestas kamuolys. Koks geras perdavimas. Sinickaitė vagia kamuolį, greitoje atakoje du taškai. Sinickaitė dar vienas naudingumo balas. Ir greitajame polime. Dar viena klaida, čia yra galimybė bėgti į priekį, nežinau, kodėl čia Datsko sudvejoja. Ir pati Datsko nusprendžia užbaigti. Laiku ten padvigubinta gynyba, bet vis tiek randa. Perima vieną kamuolį. Globytė du taškai su pražangai.